Sveiki, mėlyjeji, aš esu Kornelija Jasiūnaitė ir šį kartą atvykau į Kauną, į prekybos miestelį Urmą. Dabar ši tema labai svarbi ir aktuali, be abejo, yra atostogos. O kokios atostogos be pliažinių tašių ar ne įvairių krepšių, lagaminų, kuriuos irgi reikėtų atsinaujinti, nes norisi kažko ryškesnio. Pavyzdžiui, štai atėjau į vietą, kur yra rankinės, lagaminai, piniginės, viskas vienoje vietoje ir iš karto pamačiau violetinį lagaminą. Yra ir mažiukai, trumpesniems atostogams, kuprinės irgi klasikinės, patogios, matau yra. O čia tik įėjus iškart ir pliažo krepšiai. Mano stiliaus toksai. Ir labai jo madingi dabar tokie, kurie žėri šiek tiek. Čia viskas viename, kaip matėte, sukrauti. Yra didelis lagaminas ilgesniems atostogoms ir ant jo iš karto toks kaip pliažo krepšys, kuris ne tik tai gali būti pliažo krepšiu, bet taip pat ir kasdien keliauti, eiti, įsimesti kelius daiktus taip patogiai, užsimesti ant kupros ir eiti. Tikrai labai gražus su papūgomis, labai patinka. Va, toks kaip rankinukas, bet va, štai prašau, užsimeti ir keliauji. Tie lagaminai, tai įvairių dydžių yra ir labai solidus modelis. Pats didžiausias čia matau kainuoja tik tai 59 eurus. Tai irgi šiais laikais nelabai mačiau šiaip tokių kainų. O atrodo tvirtas toksai, gražus pliažo krepšį lagaminą. Turime, dabar keliaujam ieškoti, aišku, ko atostogose labiausiai reikia, tai maudimukų. Štai. Ir aš iš karto matau ir moteriškus, bet kas svarbiausia, kad yra ir vyriškų. Ir tai nėra tik tai vienas kažkoks variantas juodi, ar ne, bet ir žalių yra, ir oranžinės spalvos, wow, ir juodų, labai nuotaikingai atrodo, labai atostogiškai, sakyčiau. O čia visas rojus moteriškų jau maudimukų, netgi 30% nuoda, labai gerai užtaikėm, kaip tik prieš atostogas, va, wow, ir įvairių raštų yra, matau. Ir aišku, ir vientisų yra, kas svarbu labai, nes kartais norisi vientiso maudimuko, o kartais norisi iš dviejų dalių, kai jau deginamės. Tai čia ir tokių galima bus rasti. Tikrai visiškai atostogiški variantai tokie, nesakyčiau. Tai viskas kaip ir patiko, dabar svarbiausia pasimatuoti. Keliaujam. Dar čia vietoje galima užsukti ir kremą nuo saulės. Jeigu kartais neturėjote ir norisi paskutinę minutę pagriebti arba tiesiog nebegaišti laiko, iki atostogų skaičiuojamos akimirkos tiesiog ir va, paimam SPF 50 ir keliaujam. O prieš lipant į lėktuvą, nežinau, traukinį, reikia ateiti į tokį traukinį primenantį į vietą. Čia, nežinau, parduotuvė yra visai nemaža, kiek matau, ir viskas apie įvairias basutes, šlepetes, viskas, ko reikia atostogoms. Aišku, ir tos šlepetės, kaip matau, yra tikrai labai gražios ir įvairios ir svarbiausia, reikiagi patogumo mum, ar ne, kelionėje. Tai va, vaikui iš karto variantą radom. Tikrai vaikams patiks, manau, o žiūrėkit, kaina tai tikrai net atrodo juokinga, kad kainuoja 10 eurų. Ir dydžių įvairių yra, tai matyti ne tik vaikui, bet ir suaugusiam bus. Ir pliažui, ir šiaip turbūt vaikščiojimui patogu. Va, koks madingas variantas. Būsime arčiau mados ir arčiau tendencijų. Tai va, turime tokias basutes ir nėra jos tokios tiesiog baltos, bet su akcentais. Meškutis štai yra tokie irgi puošiantis dalykėliai, 18 eurų kainuoja ir spalvų skirtingų yra, kaip matom. Labai gražu, aišku, atsisukus už manęs, tai čia yra vyrams rojus. Vyriškų basučių kainos irgi tiesiog įspūdingos, 8 eurų. Jūs pasižiūrėkit ir turite štai tokias gražias žalias šlepetes. Aišku, labai svarbus akcentas, ypatingai jeigu mėgstate maudytis keistose, nepažįstamose vietose, ypatingai akmeninguose pliažuose, tai tikrai rasite ir maudymosi batus, labai patogus bateliai. Na va, o čia yra ir vyresniems, ir moterims, ir vyrams, ir aišku, tokios spalvos skirtingos, kaip matote. Tokie va maudymosi batai, tai tiesiog privaloma įsidėti į savo lagaminą. Šitoje gal traukinį primenančioje parduotuvėje galima rasti ne tik įvairių šlepečių, pliažo batų, bet taip pat ir tiesiog atostogų batelių. Labai patogių, sportinių variantų, bet tuo pačiu ir labai dailių, kaip matau, ir moterims, ir vyrams galima rasti ir išsirinkti savo mėgstamus. Prieš kiekvienas atostogas norisi prisitaikyti prie naujo stiliaus ir savo akinius. Ir štai, saulės akiniai, prašau, galim įeiti ir pasižiūrėti, ką ten rasim.
Kaip matau, ši parduotuvėlė yra viena populiariausių, be abejo, vasaros laikas ir kas man iškart patiko, iš karto pastebėjau, ko nepastebi niekur kitur, tai didelė gausybė aksesuarų, tokių kaip grandinėlių akiniams, pasirinkimo, wow, pasižiūrėkite ir įvairiom progom ir štai į pliažą keliauti su kriauklelėm ir prabangesnių ir spalvotų, visokių, tikrai niekur nesu mačiusi tiek daug, visada norisi turėti kuo daugiau, aišku, kelis variantas, nes akiniai irgi aksesuaras, tave puošia jie, tai galima čia tikrai kaip reikiant pasipuošti. Štai ir su karoliukais, su tokiais akutėm blizgančiom, oho. Va čia bus sunku įsirinkti. Iškart matau, kad yra ir žygeiviams, aš esu didelė žygeivė, mėgėja, tai matau, va, ir į kalnus galit keliauti, ir po jūrį žygiuoti, kai tik netrukus visai keliausiu aplink Baltiją, tai va, iškart tokius akinius imu ir saugau save nuo saulės. Kaip smagu, kad yra pasirinkimų variantų, ne vieni tokie, galima matuoti, žiūrėti, kas tinka ir pirkti. Aš tą ir padarysiu dabar. Wow, aš su jį, žinokit, man atrodo, ne tik į žygį, bet ir į festivalį nukeliausiu. Kaip ir įsirinkau? Ne, einam dar pasimatuosim kitus variantus. Jie buvo geresni, ne? Labai gerai, nes atspindi saulę ir apsaugo geriausiai jūsų akis. O kaina tik tai 26 €. Wow, puikiai. Va, ir tiesiai pajūrį su tokiais. Šitoje parduotuvėje įsirinksit ne tik akinių, kaip matau, ir skėčių, spalvingų, gražių, visokių, wow, va, šitas skėtis man labai patiko iš karto, labai gražus. Ir skėtį turėsite ir apsirūpinsite įvairiais akiniais, nes čia rėmelių, žinokit, pasirinkimas, tai kaip matote, yra tiesiog labai didžiulis. Ir baltų yra, ir kitų spalvų, ir juodų klasikinių, ir tikrai įvairiai išlankstytų, ir tikrai būsite madingi, net nebejoju, pavyzdžiui, va. Aš jau radau. Čia mano atostogų akiniai dabar, žinokit, be šios vasaros. Tikrai nuostabus. Ir kas svarbiausia, kad kainos nesikandžioja, taip kad imat ir tuos, ir baltus, ir derinat prie savo aprangos. Ir viską užbaigsime čia, aišku, kad galvos apdangalų, nes kaip be jo SPF turim, bet reikia ir galvą apsaugoti. Ir matau, yra, aišku, ir tokių variantų lankelių, štai, bet yra ir įspūdingų skrybėlių. Tai štai, pavyzdžiui, tokia rožinė skrybėlė, čia matau, kainuoja vos 15 €. Pagalvokite. Ir su kriauklelėm iš karto jau ta tokia nuotaikėlė, ne, įsijungia matyti atostogų. Kadangi tai yra skarelių karalystė, tai ne tik turime tokių gražių labai skrybėlių, bet ir skarelių, nes tai irgi gali tapti ir mūsų galvos apdangalų, ir šalikėlių, ir tiesiog puošmena. Tai štai tokių tikrai puošnių skarelių čia galima rasti daug, kaip matau, ir įvairių spalvų irgi prisiderinti galėsite prie savo stiliaus. Čia atrodo taip keliais aukštais sudėta daiktų ir tų pačių skrybėlių, kiek daug skirtingų yra, tai matau ir geltoną, nes man tai patinka tokios ryškios spalvos, kaip jau supratote, ir aš užsidėjau tą, bet dabar galvoju visai apie geltoną, kad man geltona irgi turėtų patikti labai ir tikti, dėrėti prie visko. Klasikų klasika, kiekvienai dienai prie visko tinka tokia skrybėlė, ne tik į paplūdimį. O toms, kurioms tikrai norisi ekstravagantiškos išvaizdos per atostogas, tai va, prašau, turiu jums, žinokit, geriausią, idealiausią skrybėlę. Pabandom, 25 € matau kainuoja, o ką, už tokį įspūdingą daiktą jau gali ir ponia iškart pavirsti. Štai. Tikras meno kūrinys. Kitoje pusėje iš karto yra, aišku, šalikėlių, skarelių karalystė ir tikri šalikėliai, kurie puikiai dera vasaros sezonui, nes jie yra ir natūralūs, kaip matote, čia matau medvilnę, viskozę, o jau raštai ne vieną čia tikrai įsirinktumėte, nes yra labai daug skirtingų variantų. Tas va, su katinukais, kaip tik tai man.
Viskas atrodo akinius nuo saulės turime, galvos apdangalus turime, apavą pliažui turime, viskas yra čia po vienu stogu. Prekybos miestelyje Urmas, taigi linkiu Jums jokių būdų nepamiršti svarbiausių tokių nedidelių detalių atostogoms ir atostogas turėti tik tai atpalaiduojančias. Ačiū žiūrėjusiems, iki kitų susitikimų.